Eglės sanatorija ir gyvenimas vėl mielas. Naujiena Lietuvoje. Įvažiavimams, šaligatviams, laiptams. Sniego ir ledo tirpiklis. Naujoje laidoje. Jūs paklauskite dabar čia kaimų žmonių, kad ar galima sodinti obelis, pasakysiu, kad nesveikas tu. Vaismedžių sodinimo sezono atidarymas choreografo Jurijaus Smorigino sodyboje. Laida Nesėsi nepjausi, žiūrėkite šeštadienį 11, o kartojimą sekmadienį 8 ryte.